Ačiū labai ir pristatau sportininkus. Numeris 21. Marius Timinskas, Šiauliai sporto kodas. Numeris 38. Mūsų svečias iš Estijos, Renzulo Paolo. Estija, 38. Numeris 65. Tomas Malinauskas, Aiva Joniškis. Numeris 77. Deividas Daunaravičius. Fitness Factory Gym. Numeris 82. Marius Blaževičius, sporto namai. Numeris 92. Vina Kumar, Minotauras Kaunas. Ir numeris 99. Modestas Garbenis, Fitness Factory Gym. Ok, pirmoji stovėsina veidu į teisėjus. Gentlemen, face please. Ok, dešinė, to right. Nu ką, mes pagal anketą turim sportininką net iš Indijos. Plojimą jam. Bandysime angliškai pakomentuoti varžybas. Gerai. Dar kartelį, to right. Turn back. Ok. Turn right. Ir front face, gentlemen. Front face. Ok, gentlemen, front double biceps, please. Na, palaikykime plojimais. Kategorijų turim Estijos ir Indijos sportininką. Dėkojame, front light spread. Front, light spread. Ok, side chest. Bicepsas į šoną. Ok, tricepsas. Side triceps, please. Ok, nugarai teisėjus, stand back. Double biceps, please. Ok, gentlemen, right spread. Nugaros platėjai blūzda. Ok, front face, please. Abdominals and tight. Pilvo presą šlaunės. Ok, gentlemen, most muscular. Patyrome vingiausiai. Hash pull. Na, iš šito vietoj palaikykime sportininkus plojimais. Ok, Pauliau, būtų galima dabar apsuotą visus, gerai? 21 atsiranda paskui tave, jeigu visi taip ir kulnioja. Taip, taip, taip. Ir viskas nuo pradžių. Gentlemen, front face, please. Ok, turn right, dešinė. Ok, back, nugara. Ok, turn right. Ok, front face, please. Ok, nugarai teisėjus, back, please. Double biceps, please.
Dėkoju, let's spread. Nugaros platėjai glausda. Ok, gentlemen, front face, please. Abdominals untied. Pilvo presas šlaunis. Ok, ir most muscula. Ok, gentlemen. Paulius, sugražinkite juos į vietas ir du žingsnius į scenos gilumą. To gerai, dar bus palyginimas. Pauliau, du žingsnius atgal. Prozba, du žingsnius atgal. Į scenos gilumą, gerai, visi scenos gilumą. Ir palyginimas. Pauliau, pasilyk ant scenos, jeigu kas prieisi, pasakysi. Gerai. Ir taip, numeris 21, du žingsnius į priekį. Numeris 8.